prieš sezoną, kas būtų pasakęs. Aš kažkaip prieš sezoną nesakiau, kad 4 vietos pirmos realiai 80% užimtos. Tik tai tada nepagalvojau, aišku, apie Jonavos komandą. Tai reiškia tą Jonavą, bet visumoje tai fantastika. Vyrai atsities pralaiminėti tokiai komandai, 2 kartus iš eilės prieš tokią laimėti komandą, tai aš manau, tai, nu, tai pareiškimas. Esmė, žmonės, mumi dabar realiai žaisdama, nu, įtampa nelabai varžė, nes mes padarėm pirmas, dar pirmas rungtynės laimėjom, dabar išėjusi 4, mes, nu, aš galvoju, mes turim žaist ir džiaugtis, kad mes tam 4. Aišku, per daug nesidžiaug, nes reikia kovą duoti rytoj, aš manau. Nes, nu, aš bet matau, Jonavai, tai, nežinau, mes, ką mes šiais metais padarėm, tai aš manau, viena iš istorijų, nes dabar jeigu pagalvot, kad ateinantį metą ir dar 10 metų ateityje, aišku, priklauso nuo pinigų, Jonava kažkada bus KMT, N3, gal pateks į prizininkus, tai reikia, manau, labai didelį biudžetą rinkti. Atrodo, ir sirgaliams turbūt reikia duoti duoklę. Kaip? Sirgaliams reikia duoti duoklę. Fantastiški šiandien buvo. Fantastiški, viskas. Nu, aš, nežinau, man, aš atsimenu tuos senus laikus Prienų, kai buvo 12-13 metai kažkas. Bet čia tik tai didesnis miestas ir, sakau, aš jau kai Jonavietis jaučiuosi. Sirgaliai fantastiškai, pažiūrėkit. Mane jie tik kartais nervuoja. Jie prieš 2 minutes atsistoja, 6 taškai pradeda rėkti, kad laimėjau. Ir turi laimėti. Jau jie tiki, nėra kaip pavesti. Tai va, tikrai džiaugiuosi apie žaidimą, nenorim šnekėti. Aš manau, tai čia didelis darbas. Ačiū vyram, ačiū treneriam. Jau galiu dabar iš karto visiems. Treneriai irgi dirbo darbą, naktim nemiega, analizavom, tikrai neblogai pasiruošim. Ir visiems, ir fizinio pasirengimo treneriui, ir mūsų daktariukė Eglė. Fantastika. Prieš ketvirtfinalį treneriui daugeliu buvo nurašyti, vis tiek daugiausiai žadėjo visi Wolves pergalę, turbūt matėte tai galbūt panaudoti kaip papildomą motivaciją ruošiantis ketvirtfinalį. Aš nežinau, mes tikrai ruošėmės vienu žodžiu taip, kad, nu, duot kovą. Nes visumoj mes nežinom, ar pas juos bus Tayloras. Tai aišku, jiem tikrai Tayloras būtų svarbus žaidėjas. Jo nebuvo. Ir, nežinau, žaidimą. Stengėmės žaisti, aš nežinau, kažko tokio išpasakyto. Taip, pirmas rungtynės mes labai, aš pats, sakau, pats kaifavau. Kaip mes nutraukdavom derinius, kaip mes užbėgdavom, kaip mes pasikeisdavom. Kartais būdavo vilkų žaidėjai, atsistoja ir nežino, ką daryti. Bet čia treneriui tai jėga yra. Šiandien jie biškį truputį mums prigaudinėjo, tai normalu. Tai normalu, nes pasiruošė, o mes realiai kažką truputį pasiruošėme, bet žaidėm pagal tą seną planą. Jau net užmiršau, ko tu paklausėjai tą patį. Viskas turka. Ir reguliario sezono pabaigo ši buvo komanda, atrodo, ir pasėdus, atrodo, kad trūko jėgų. Kas tapo tą žiežirbą, kuri prieš atkrintamąsias padėjo užsikurti? Visa komanda, žiūrėkit, mes su treneriais, kaip šnekėjom, mes žaidėm labai sunku mėnesį. Labai sunku. Prienai, Pasvalys, pažiūrėkit, mes galėjom net į tą šeštoj vietoj nebūt. Mes čia galėjom Žalgirį 5 būt. Visumoj viskas sukrito taip, kad su Vilkais ir aš galiu pasakyti, nu, mes su Vilkais žaidė, gal mums jį truputį patogesnį net komandą negu Lietkabelis. Randa, tai, aš nežinau. Man, sakau, žodžių trūksta, aš po tokios pergalės sakau, tai labai sunku susikoncentruoti, nes, nu, tikrai mes padarėm didelį darbą. Šiandien faktas švęsite, gal švęsite rytoj, bet aišku, kad jau pusfinalį laukia Vilniaus rytas, apie jį dar tikrai negalvojate, bet jums turbūt tai bus irgi papildoma motivacija prieš rytą žaisti. Ai, kokia papildoma motivacija? Motivacija tame, jeigu da mes praeitum tą etapą, tai, nežinau, tada iš vis, ta, čempionais tada reikėtų tapti. Tada jau krepšinį reikia mest, šitą ar pakabint kuo nors gerų vietų. Visumoje, tai aš sakau, nekankinkit mane, nes šiandien šneka man nesiriš. O ką Klarą ištradot? Radau. Ramu. Nenorėjau anksčiau mest, bet sakiau, mesiu, sakau.
Bet simbolis geras, ką? Ir jis kiekvieną dieną brangsta. Jau vienas žmogus 100 eurų siūlė iš Šiauliuose, čia vienas 150. Tai jau po šito jau galvoju, jis labai pabrango. Pradėsiu nuo sveikinimų Jonavos komandai ir treneriui Šeškui. Tikrai padarė gerą darbą. Ir nėra ką daugiau pasakyti. Įrodė, kad jie stipresni šitoje serijoje. Laimėjo 2-0. Ir manau, kad buvo verti tų pergalių. Mes šiandien atrodėm gyvesni, bet nepakankamai. Manau, pradėjom vėl rungtynės neblogai ir turėjom pranašumą. Bet vėl antram kelinukiai kritom į tą duobę. Buvom neorganizuoti, nepataikėm metimų. Ir leidom labai greitai sugrįžti Jonavai. Nes baudžia iš karto. Jeigu tu kažką tai turi kažkokį pranašumą ir tu jo nerealizuoji, tave nubaudžia. Jeigu pažiūrėtume į skaičius, tai mūsų tas tritaškių pataikymas turbūt šitą labiau pabrėžčiau. Aš manau, kad mes turėjom laisvų metimų, bet mes nepataikėm. O krepšinį reikia įmesti. Tai viena tokia priežastis, o kitas dalykas, kaip aš sakau, vyrams yra, sakiau, tu negali tokiose įtemptose varžybose ir ta, nu, klaidelės. Jeigu susitarėm keistis, vienas žaidėjas keičiasi, kitas žaidėjas žaidžia kitą gynybą. Jeigu susitarėm, kad neleist Vatsoną į dešinę, ir tik išeina, mes jį praleidžiam į dešinę. Ir daug tokių smulkių dalykų, kas susideda ir varžovai išvenčia pergalę. Atrodo, kad Jonava netgi labiau tokia komandinė dvasia pademonstravo, ko iš jūsų pusės gal net kiek pristigo kartais. Na, jums iš šono matyti geriau. Aš manau, kad šiandien ta komandinė buvo dvasia geresnė, bet dėja turiu pasakyti, kad tie žaidėjai, vėlgi, kurie mūsų suolo, sakysim, tie, kurie dinėjo nuo suolo, mes negavom, ko norėtus. Mūsų žaidimo kreivė krito žemyn. Treneri, tikrai daug tų laisvų tritaškų prametėte šiandien. O jautėsi po to pirmo mačio, kad padidėjęs komandoje spaudimas ir galbūt tuos metimus prametus ir būtų galima sėti su spaudimu didesniu? Ne, tai spaudimas, supranti, natūralu yra. Aišku, tu žinai, kad, kaip aš sakau, nu, mes visi žmonės. Kažkur pasąmoniai tu žinai, kad tai gali būti tavo sezono pabaiga, tas, kad atsitiko. Bet aš manau, kad mes išėjom susikoncentravę ir negalvojai, nu, išėjai aikštį ir dabar buvo. Aš ir prašiau nuo pat pradžių, kad nebijokite pralošti, bijokite nekovoti. Tas buvo pagrindinis dalykas. Ir aš manau, kad mes kovojomės. Bet tas turbūt sugrįžta, kada tu žaidi ir pradeda tas spaudimas, laiko mažėja, tau kažkas nesiseka. Ir tada turbūt tas pradeda daugiau į galvą lysti. Ir aš nežinau, man sunku yra pasakyti, aš per mažai šitoj komandoje esu. Aš negaliu pasakyti, kad aš labai gerai pažįstu visus žaidėjus. Vis dėlto tai, ką, mano antras mėno turbūt. Tai būtent apie tą trumpą laiką jūsų čia, kiek yra sunku pakeisti komandą atėnant jau realiai prieš play-offus ir kiek tai galėjo kišti koją, būtent ruošintis ketvirtfinalio serijai? Na, žiūrėkit, aš nieko taip kardinaliai nekeičiau. Kažką tai buvo. Jo labiau, kad aš negaliu sakyti, kad vat atėjau ir radau ten, nu, visiškai blogai ir taip toliau. Komanda žaidė, turėjau kažkokį tokį tam tikrą braižą. Aš bandžiau šiek tiek pakoreguoti, kas pagal save, kaip aš įsivaizduoju, kaip aš suprantu. Ir mes neturėjom ten kažkokio tai, kad savaitę laiko, vat, ir dabar tu ten, ne tos dienos, tai jūs supraskite, ateini po laisvos, tu turi atgaivinti, vėlgi yra procesas, turi atgaivinti kūną, turi paruošti kojas, taip toliau. Ir čia tos dienos taip pralekia, nes negali irgi be laisvų, nes žaidėjai ne robotai. Tai ta intervencija buvo, mano akimis, gal kitiems atrodys taip, labai minimali, kažkur tai kažkas tai tas, pakoregavimas ir taip toliau. Ir bandai tai, kas yra, nes, kaip aš sakau, didelių kažkokių tai dalykų įsivedimo, tai, kas buvo prieš tai, ir bandai panaudoti, šiek tiek pritaikyti savo arba kaip tau atrodo, ar ne, tau filosofijai.
Jo labiau naujas, vėl naujas Džerajus Grantas. Į naujai, tai jį irgi reikėjo integruoti. Kai naujas žmogus, aišku, mes visi krepšinį žaidžiam. Nenoriu tai naudoti kaip pasiteisinimą, bet visi suprantat ir nepamirškime mums Jeffrey Taylor'o praradimas. Jis labai didelė dalis. Aš manau, kad Vilkų komanda yra vieno lygmenio, kada mes visi sveiki, ir kito, kada mes neturim Jeffrey Taylor'o. Nes nesvarbu, kai jisai gal mesdavo ten 6 taškus kartais per rungtynės, bet jisai labai daug duodavo gynyboj, atšaukusių kamuolių, energijos, kirtimų ir taip toliau. Sukurdavo progų, buvo dar vienas kuriantis žaidėjas. Žvelgiant į ateitį, turbūt laukia pokalbis vadovybė dėl to tolimesnio bendradarbiavimo. Na, kaip pasakyti, aš stengiausi, aš kiek galėjau, tiek dariau, turbūt per mažai, nepasisekė, ne vienas neapdraustas. Aš nežinau, matysiu, aišku, aš lauksiu, kaip, koks bus tas sprendimas, bet dabar sakysim, ne, tai nėra ne tiek turbūt mano sprendimas, kiek yra administracijos ir komandos savininkų sprendimas. Realiai, kokia yra ta tikroji kontraktų situacija, nes buvo skelbiama iš pradžių, kad pliusas yra vasara, kitai yra, kad garantuotas? Yra pliusas, bet yra, kaip pasakyt, tam tikros sąlygos dėl ir tiek iš abiejų pusių nutraukimo yra sąlygos.